Delivery? Nu, tu čia tu man. Aš labai noriu pabandyti. Nors vienas. Ką čia reikia daryti? Ta reikia įsidėti, trukdo tau. Kur mane? Į kišenę, ne, nes. Ну. Ира, как видишь, нет? Ну. Sveiki visi, kaip matot, šiandien neįlinė žvejyba bus. Šiandien turiu nuostabią padėjėją, pagalbininkę, žmonelę savo. Tai va, ir taip kaip atodrikis šioks toks, bandysim pagauti kuoją arba karšiuką. Pasijaukinsim iš pradžių, 10 bekečių įsigrėžiam, dabar jaukinam eketės ir bandom. Tik biškai tas sniegas trukdo. Kol važiavam, saulė švietė, o dabar bardakas pasidarė. Jauko užmaišiau namie kaip visada ir šį kartą vietoj matiliukų džokeriukų į pašarą. Štai tokie džokeriukai. Tokia va dėžutė, apie 3 euriukus. Vadinamuose paštomatuose, kaip aš vadinu. Tai va, ir nieko dabar žiupsnelį, kaip visada žiupsnelį prieš jaukinant. Dedam tiek, kiek sujaukinsim iš karto. O po tokį kukuliuką kiekvieną eketę, taip kaip srovės nėra čia ir negilu, jokių šėryklų nereikia. Taip iš ponų sardyti. Toliau galiu. Labai viskas greitai vyksta. Porą minučių. Ką mes čia turim dabar, ką čia tau? Tau tokį rožinį, bet kad ir nenutrauktum iš karto. Jo, reikės tau. Dėdoka, bet gal. Tokia didesnė auksinukė. O kaip čia veikia jisai? Tuo mes viską padarysim. Vėl kokias laikyk. Čia man didė? Mhm. Tai aš pati noriu. Tai gerai, aš dabar uždėsiu. Tai kaip 3 kokius. И как я говорю, там вот такая штука. Дочка же надо как посеки удобно. Как порвать все, что есть. Ты вам как dugnas, kada va, nu dabar ant dugno matai valas, va, čia jau pakilus. Tai va ir galiu va taip. Ir reikia drebinti? Taip, po truputį. O kaip žinot, kad užkyba? Nu, tai kaip užkyba pamatysi. Arba gali tiesiog, matau, tada tos dėžutės, žinai, va, tik tai va valą privinioti ir gali tiesiog va padėti. O kaip jau traukti reikia? Susukti reikia? Ne. Tik tai tą valą? Traukti reikia už valą, padėti ir taip pat. Supratau. Pirma žuvis. O, šeriukas. Toks šeriukas, pop, žiūrėk, ar girdėjai? ešerį, kojų kol kas nėra, nei kojų, nei karšiukų. Nepavyksta rasti žuvies kol kas. Ar vienas kažkas. Vėl ešeriukas. O, kojytė, pagaliau, nedidelė, bet kojytė, pirma. Gal po truputį atsiras judesys. Kažkaip prisilietė, aukštai, taip. Kažkaip, o, kokia koja. Pasižiūrėkit, kokia koja. Jau smagiau. Oi, kokia. Kaip seka? O ten reikia eiti. Ten pagavau porą kojyčių, porą ešeriukų. Tiek daug pagavau? Taip, nu tai ką tu galvoji? Siaubas kažkas. Per daug pakeli nuo lėčiau nuo dugno, iš lėto reikia. Va, va, va. Taip, taip, taip. O, iš lėto pakelt nuo dugno. O, jį dabar judint. Žiūrėk, kiba, kirsk. Op, neskubėk. Geras, cipėlų mano žuvis. Neskubėk, nes valas ponas labai. Kaip sakant, jaus. Geras. Up, ar kokia. O, ir yra. Toks lampačius. Sakai, nekimba. Viskas čia kimba. Gaudyti reikia. Čia kimba. Iš karto. Neskubėk. Svarbiausia ir laisvumo neduoti ir nenuplėšti. Čia greičiausiai koja turėtų būti. Arba patų... O! Va tokios kojos. O, kaip užlengia kažkas. O, kokia koja. Kaip jinai užlengia smūgiai, atrodo, linkt. Fainulka. Nu, nieko sau, nu. Šiandien porą irgi pagavau. Tokia koja. Aš sakiau, kad čia turėjo būti, bet žiūrėk, pirmai buvo ešeriukai dabar. Kada kažką atkabysim? Pagirdėjau, o tai ant judinimo ar? Taip. Rimtai? Taip. Matiliuką uždėsiu. Ant to geriau gal matosi? Aha. O kimba. Kiekvienu metimu. Va tokios kojas, ar ešeriukas. Kūdžios dar didesnė. Atkabysiu. Gerai, daug aš atkabysiu. Va tokios kojos. Bet matėk iš karto į dugną tik tai padaužiai. Ir kibimas. Įsitaisė biškį oras. Не облагайся, косится. Не trenk tik tai su peiliais netrenki ledą. O dar išėlė? Jo, biškai čiučiuk iš, o labai gerai. Čia balat dar yra? Ne, gerai, gerai, viskas čia gerai. Tavo kitą kartą jo dar vis pakelt biškai ir tiesiog palaikyti vietą. Yra? Ne. Gavo tau. Buvau numetęs, kol po žmonelę nuėjau kažkur iš šono, pakėlęs pusę metro. Kokio ko ateinu, žiūriu, balalaika jau čiožė į vandenį praktiškai. Spėjau sugarėt, būčiau reikalų prisidaręs. Tokio ko iš čia. Geras. Dar biškį ir būtų visą gerą balalaiką. Nu, bet oras tai toks gražus rytas buvo, kol susirišim, kol ką galvom pasaka bus. Atodrikis, ramu, saulutė, va. Dabar kaip faina, ne? Vėjas, pūga, šakės. Nu, ką darysi? Svarbu, po truputį pradėjo judėti žuvytės. Pabūsim dar valandėlę kokią ir varysim namo. Viskas super, ko daugiau reikia. Net kada net. Duodžiu čia vaizdu. Tach, matroskinas. Matroskinas. Įdėtas gal jie? Ne, mes dabar kol kas šalia, paskui, kai jau pabaigsi. Supranti, nes to aš atkabysiu gal. Matrosikas. Kažkur, ai va. Jau kirsgi pakėlė. Neskubėk. Nemaža raudė. Raudės. Skubėk, neskubėk. O, kažkas. Padleščiakas. O, čia, ojec. Lauk, daug aš gal atkabysi, nes piršinės labai įsi. O, čia tai plėščius. Geras, o reikia čia gal dar kelias yra gerai, kad jis sakau, čia reikia atsinešti grąžtą, išgręžtą. Va čia įdėsime. Aha. Nu nieko savo. Padleščiakas, va. Į kur va, visai prie kranto? Ką? Sakau, visai prie kranto, tie matai, kur giliau nieko, čia. Ne, tai tu ne. Nu ką, baigsim turbūt žvejybą, nes nu vėjas, uraganinis, sniegas, pūga, nelabai malonu. Iš tikrųjų, porą valandų pagaudėm, pasigavom į keptuvėlę. Va, tokių kojyčių. Padleščiaką vieną. Tai va, ir užtenka. Tai va, kol kas tiek ir susitiksim kitam video ir nepamirštam ten tų nykštukų į viršų, nu gal... Ten yra, kas norit, galite ją pačią, bet šiaip į viršų visi. Ir tą raudoną knopkę prenumeruoti, kur šone yra. O dabar iki.